Treneri, gerai, tai kaip vertinate Lietuvos rinktinės pasirodymą? Atvažiuoju. Turbūt vidutiniškai, nėra jisai labai blogas. Bet sakysim savo, ką mes tikėjom, ką mes tikėjomės, ko mes norėjome. Nuveikti daugiau mes to netlikome. Ir kur buvo nežinau, rinktinės vieta, kas labiausiai kišo po? Turbūt mes patys savo kišome, tai klaidos turbūt lemiamas momentas. Daugiausiai daug tokių, kad ir paskutinėse varžybose ketvirtfinalio mes per daug klydome tokio atsakingumo varžybose ir manau, kad čia buvo toks labai, labai daug atėmėme iš savęs. Tos klaidos, treneri, dėl ar tai į žaidėjų meistriškumo, ar dėl nesusižaidimo apskritai visos komandos, nes į žaidėjai darė nemažai. Žinote, susideda viskas, turbūt yra ir nuovalgis, kitos galbūt tai, kad išprovokavo varžovų gynybą, galbūt agresyvi, kitos tiesiog vaikiškos, kurių gal sunku ir paaiškinti sprendimo stoką. Susižaidimas tas mes žaidėm čia visą vasarą, mes žaidėm, tai jau susižaidimo kaip ir turėjo būti, bet truputį čia, truputį ten sprendimų, gal per daug vietomis per daug rizikuota ir kai kurių net negalima ir paaiškinti. Jau kalbėjote su federacijos atstovais dėl galimybės tęsti bendradarbiavimą? Nu, mes šiandien 3:00 nakties kėlėmės, važiavome, skridome, nemiegojo, tai kada mes galėjom kalbėtis? Sakom, kad sprendimas bus kitą savaitę ir jūs turėsit prieš tai pateikti analizę visų varžybų. Na tai vat, kai man pasakys, kad aš turėsiu pateikti, aš tada ir pateiksiu. Ir tada žiūrėsim. Turėtumėt dar vienam olimpiniam ciklui? Aš nežinau daugas. Aš kol kas šito nežinau. Ar rungtynės su amerikiečiais buvo geriausios mūsų rungtynės olimpinėse žaidynėse? Ko gero taip. Lyginant su to, kaip su kokiu prieš kokį varžovą žaidėme, galinga ir sakysim, tos iš tikrųjų nusiteikimas ir galbūt dėl to, kad ir psichologinė tokia neslėgė, mūsų vyrai sužaidė labai gerai. Treneri, 3 žaidėjai pasitraukė, atėjo laikas kartų kartai, ar dar galbūt ankstoka? Pasitraukė 3 žaidėjai. Sungaila, Kaukienas, Sisikevičius. Jie jau pareiškė šitą. Taip, Balčiūnas pareiškė. Tai, aš nežinau, tai matyt, turbūt. Aš manau, kad tie vyrai daug atidavė ir reikia suprasti jiems amžius ir atvažiuoti tiesiai, kada tu baigi sezoną ten. Birželio galės skristi ir toliau tęsti ir tęsiasi yra sunku. Aš manau, kad Lietuvoje yra krepšininkų, kurie užims jų vietas. Treneri, o didžiausia, prieš olimpiadą buvo šnekam, kad didžiausia netektis yra Jachtokas ir būtent, kuris cementuoja gynybą po krepšių. Kiek varžovai olimpiadoje tuo naudojasi ir iš tikrųjų tai buvo silpniausia vieta? Aš nenoriu sakyti kažkokia tai silpna vieta ar ta pozicija, suprantate. Taip, pradžioje atrodo, kad netektis ir bus labai didelė, bet aš manau, čia labai padėjo tiek Antanas Kavaliauskas, tiek Darius Songaila. Momentais Jonui Valančiūnui dar trūko to meistriškumo, tos patirties, kartais net fizinės jėgos, sakysim. Bet aš tikiu Jonui ir tai, kad jisai progresuos ir tobulės. Ir jisai bus tas centras, ta ašis, sakysim, toks, apie kurį bus galima statyti žaidimą, sakysim, toliau. Jeigu reikėtų rinkti geriausią rinktinę žaidėją olimpinėse žaidynėse, ką jūs išrinktumėt iš mūsų komandos, iš Lietuvos rinktinės? Aš nežinau, vieną labai sunku išrinkti, buvo atskirai, bet aš manau, kad tam tikrose varžybose, jeigu arba taip, to lygiai turbūt koks, ko gero, Darius Songaila, aš manau, taip. Ko galima paaiškinti, kokį kalbuotą man
Aš nežinau, ko galima paaiškinti. Aš nežinau, galbūt tai, kad ir jam nepavyko tos du pikus pasiekti. Jam irgi, kaip pasakyti, jis labai stengiasi, bet nesurado savęs. Treneri, apie mikroklimatą komandą. Lyja jau. Jo, lyja. Gerai, ar buvo geras mikroklimatas komandoje, atmosfera visą laiką? Nu, kaip ir kiekvienoje komandoje, kaip ir kiekvienoje šeimoje turbūt yra savų dalykų, bet visumoje taip, jis buvo geras.